Labą dieną, mėly žiūrovai ir klausytojai. Sveiki. Labas jūs tai. Labas ir katinėlė. Miau, miau, ir, miau. Jo, ir mes labai džiaugiamės, nes katinėlis atvažiavo pas mus iš Norvegijos. Ir nu ką, šiaip mes sutarėm, tai biškį pašnekėt apie šis metus laiko mūsų katinėlis daro šitos visus reportažus. Beveik metus, dar ne visai metai. Nu, bet beveik metai, beveik. 40, tai kaip, 40 laidų, praktiškai kiekvieną savaitę darai, ne? Jo, nebuvo pertraukų. Gal viena ir buvo, gal ir ne, 40. Nu, tai va, tai liko 15 savaičių bus metai. Nu, taip. Kaip šiaip iš vis, vat, kaip jautiesi? Jaučiuosi labai gerai, man patinka ruduo, aš rudenį gimęs, tai man jeigu lyja ir oras toks, tai aš man patinka labai, mėgstu. Sveiki, gyvi esam, kaip sakyt, ko skustis, viskas ok. O kaip šiaip patirtis, kaip pats laidų darimas? Nu kaip, laidos dabar tos, kur daromos, jos yra informacinės, kaip sakyt. Aš profiltruoju viską, kas yra rašoma norvegiškoje spaudoje, išsiverčiu ir koncentruoju taip ir pasakoju apie tai, kas vyko. O rudenį galvoju daryti laidas ilgesnės, konkrečesnės, apie konkrečias temas tam tikras. Problemas galbūt. Ir bus ilgesnės laidos, taip manau, kartai mėnesį. Bus jau, reiškia, atskirai nuo žinių laidų tokios, kaip sakyt, ten, kur turėsiu apie ką pakalbėt, ką pasakyti, tai vat taip planuoju. Tokios. Bet tai žiūrėk, tai gavosi taip, kad per metus laiko jau toks biškį ekspertinis lygis gavosi. Na, ekspertinis lygis čia tik pas ekspertus būna, arba pas to žmonės, kurie viską žino. Tiem žmonėm aš nuoširdžiai pavydžiu. Aš nieko nežinau, aš žiūriu, kas yra pateikiama, kas yra rašoma ir kartais matosi, kad nesutampa su realybė kai kurie dalykai. Tai vat apie tokius aš norėčiau daugiau pakalbėti, o šiaip, nu, koks čia ekspertas, kaip sakyt, proto daug nereikia, perskaitai, pasižiūri, išsiverti ir matai, kas vyksta. Arba vyksta taip, arba ne, žinai. Bet tai vat ir gaunasi, suprantai, nes iki tol... Ji niekada nestebėjo iki tol, kas dedasi. Pas. Daug nestebėjau, nes nestebėjau. Nelabai buvo įdomu, nes viskas vyko kaip ir sava, tokia rame vaga ėjo, sakykim, gyvenimas Norvegijoje ir nelabai buvo įdomu. Čia, žinai, kaip sako, kaip tarybiniais laikais, žmonės žiūrėdavo televizorių ir ten sakydavo, kad viskas gerai, ten tiek karvių primeržė, tiek prikūlė. Ir žmonės galvojo, oho, kaip gerai, išeina į lauką ir vaizdas nesutampa. O Norvegijoje, supranti, iki šiol ir dabar netgi tą, ką matai per televizorių, kurio aš nežiūriu, bet okay, skaitau spaudą, išeini į lauką ir viskas plus minus sutampa, žinai, jeigu sako, kad infliacija 6-7%, ateini į parduotuvę, nu, vat su tuo visai būna, žinai, kartais sutampa, kartais ne, nes ten, nu, tuo yra truputėlį manipuliuojama, bet visumoje, kaip sakyta, socialistinė ta tvarka, tokia socialistinė brūkšnelis kapitalistinė, jinai veikia Norvegijoje, kol kas veikia, nes ir resursus parduoda brangiai, tai kaip ir yra viskas kompensuojama su socialiniam tam lygyje, tai kaip ir viskas sutampa, bet... kai pradėjau domėtis, čia prieš porą metų aš jau pradėjau domėtis, tik dar, kaip sakyt, nieko garsiai nekalbėjau, žiūriu, kad viskas keičiasi Norvegijoje, kaip ir visam pasaulyje, Norvegija nėra išimtis, viskas keičiasi į negerą pusę, ypač norvegams, tie, kurie yra gimę po 69 metų, kurie pripratę viską gaut čia ir dabar iš karto, tai vat norvegai pradeda susiduria su tokia problema, kad jiems reikia rinktis. Anksčiau jie galėjo turėti ir tą automobilį, ir tą būtą, ir tą poilsio namelį. O dabar norvegai mato, kad reikia rinktis arba būtas, arba poilsio namelis. Arba važiuojam čia atostogauti, tai nevažiuojam ten tada. Ir aš nežinojau, pavyzdžiui, nu aš daug ko nežinojau, tiek kiek dabar sužinojau per paskutinius kelis metus, tai dabar kas vyksta Norvegijoje, kad tie patys norvegai, kurie buvo pripratę gyventi šiltnamio sąlygom, jie susidūrė su problemom, kad jiems reikia jau ir stovėti maisto, kad gaut nemokamai, ir drabužių, bet tai nėra masinis reiškinys kažkoks, bet jų daugėja. Ir jų daugėja ne šiaip ten 200-300, o kartais. Ir pavyzdžiui, vienoje vietoje norvegai vieną dieną rašo, kad tarkim, išdalinta buvo 300-400 labdaringų maišelių maisto.
po mėnesio rašo, kad ateina jau dvigubai daugiau žmonių. Tai vėlgi, kaip sakyti, nereikia galvot, kad čia, žinai, Norvegija griūna ir viskas blogai. Ne. Bet tie sluoksniai, kurie buvo pažeidžiamiausi, kaip sakykime, arba mažiausiai gaunantis pajamų, tai per juos kerta. Be abejo, jie gauna išmokas, jiems, kaip sakyti, valstybė padeda. Nėra taip, kad, nu, daryk pats, ką nori. Ne, bet apie tai rašo, tas yra dalykas. Ir, pavyzdžiui, jeigu lietuvis ar lenkas atvažiuoja dirbti į Norvegiją, jisai atvažiuoja dirbti. Jisai dirba daug valandų, jisai stengiasi taupyti kaip ir visą laiką, nes, nu, jo yra toks tikslas. Norvegai buvo įpratę gyventi viskas, kaip sakyt, nu, all inclusive. Dirbi, tu nedirbi, nu, tavo ekonominė situacija bus gera. O dabar matosi, kad ta situacija yra kaip ir gera, bet ne tokia gera, kaip buvo prieš metus. Taip sakykim. Ir va tas jaučiasi dalykas, nu, kaip ir tarkim, paprastas pavyzdys, vat, kad ketvirtadaliu, reiškia 24 berods ar 5% krito naujų automobilių pardavimai Norvegijoje. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad žmonės neturi arba pinigų, arba jie kitaip juos planuoja išleisti. Galvoja, gal aš automobilį keisiu ne visą laiką, kaip kas 3 metus, o pavyzdžiui, važinėsiu 6, o gal 8, nes nu, automobilis nėra senas. Nes anksčiau vat, ir bendradarbiai mano, kurie Norvegai, jie sakydavo, keičia mašiną kas 3 metus, nes tada mokesčių mažiau reikės mokėti. Nu, reiškia, tu imi iš banko paskolą ir kai moki metų gale mokesčius, tau valstybė, reiškia, nu, nemokytų už tuos pinigus, kuriuos esi pasiskolinęs, nes, nu, tipo, tu skolingas, tai iš tavęs mažiau ima. Tai ir jie taip sakydavo, o, apsimoka turėti daug skolų. Nu kaip, nežinau, ar apsimoka daug skolų turėti, man atrodo, nelabai apsimoka, bet jiems tas buvo įteikta, kad kuo tu daugiau skolingas, tuo tu daugiau mokesčių, tuo mažiau mokesčių moki. Tas yra tiesa, bet kai tu, sakykim taip, algos gauni tiek pat, kiek prieš metus, o infliacija yra ten 6-8% ar kiek jie ten sako, tai tu matai, kad tau pinigų neužtenka ir tau tenka kažkur karpyti biudžetą tavo. Aišku, pagrindinis dalykas yra maistas, būstas, bet taip, nu, prasideda tokie taupimo ženklai, kaip sakyti. Tai vat. Bet kaip aš sakau vėl, grįžtam prie gerų dalykų. Norvegija yra nepaprastai turtinga šalis ir yra nedaug gyventojų, 5,4 milijono maždaug. Yra nepaprastai daug žmonių, kurie yra labai turtingi. Ir, kaip sakyti, tie turtingi turtingais, bet vat, tie, kur mažiau gauna, tai per juos vat, tas visas pasaulinis uraganas, kaip sakyti, ir kertas smarkiausiai. Tai vat tas matosi ir nieko čia naujo, kaip sakyti, mes išgyvenom nepriklausomybės laikus, kai keitėsi sistemos, kai keitėsi valiutos, kai buvo pinigų nuvertėjimas ir mes žinom, ko laukti. O Norvegų didžioji dalis sėdi ir jie galvoja, ai, čia dėl to, kad karas kažkur Ukrainoje arba spec operacija. Ir galvoja, kad čia kažkas kitas kaltas, bet tuo pačiu metu Norvegijoje elektra, pavyzdžiui, skiriasi ten beveik 6000%. Ir Norvegai dar nesuveda to dalyko, kad Norvegijoje yra 1000 maždaug 600 hidroelektrinių, kuri gamina elektrą labai pigiai. Ir kad ir kur karas vyktų Ugando, Argentino ir Brazilijoje, tai visiškai neturėtų įtakot kainų elektros Norvegijoje. Bet, nu, matomai yra toks susitarimas, kad Norvegai irgi kelia tas kainas, nors iš tikrųjų tai turėtų būti elektros kainos mažos. Žiūrėk, dar, žinai, vat, vis tiek tu stebėjo, dabar buvai priverstas, kadangi darėjai šito savo laidelės, šiaip praktiškai buvai, nu, turėjai žiūrėti tendencijas, ne, vat, kaip, kokios yra pasaulinės, kokios yra lietuvių antraštės, kokios yra tenais antraštės, kaip tu, vat, manai, vat, bendrai, nes, nu, iš tikrųjų, vat, palei tavo laidas labai gerai, nu, tai labai gerai susisteminį, nereikia. Ačiū. Nežinojau, kad taip gerai, aš norėčiau geriau. Bet iš tikrųjų gerai susisteminį, nes, nu, savo pasakysiu nuomonę, kad iš tikrųjų pas mus yra praktiškai visa ta informacija, kuri yra Norvegijoje, yra atsikartojanti. Tik tai atsikartoja ne viskas. Dalis informacijos yra ta pati propagandinė, kokia yra ir Norvegija, viens prie vieno praktiškai. Tik tai kelių valandų skirtumo atsiranda ten tie visi straipsniai, bet yra ir kitokių biški. Bet čia jau tavo nuomonės paklausiu, kaip tu matai, vat, apibendrinant visą vat, tą formatą,
kaip jisai atrodo iš šalies? Ačiū už klausimą. Tai pasakysiu taip apie norvegišką spaudą. Yra visokių ten tų tyrimų agentūrų, tai didžioji dalis agentūrų, tų, reiškia, statistinių visų, jos sako, kad norvegiška spauda yra laisviausia pasaulyje. Tai nereiškia, kad žmonės kalba kas ką nori, tikrai ne, bet esmė, kad jeigu įvyksta kažkoks dalykas pasaulyje, kažkoks įvykis, norvegai pateikia tą informaciją iš visų pusių. Nesvarbu, ar tai yra vitaminizacija, ar kaip jie pasako, kad vat, žmonės serga, yra taip ir taip, jeigu susibadysit, galbūt bus gerai, galbūt ne, nieks negarantuoja. Tuo pačiu metu ir sako, kad žiūrėkite, tie susibadė, tie numerio, tie šiaip nu, tapo tokie, kokie tapo. Nu, išlaiko tos tikruosius žurnalistikos, jo, taip, išklauso taip, abiejų pusių, taip, kas ir taip, turėtų būti žurnalistikoje. Būtent, tai vat klausimas apie tai, koks ten klausimas buvo dar, bet konkrečiai. Ta prasme visą bendrą pyragą apžiūrėt. Bendras pyragas yra toks, kad norvegai neslepia nuo savo žmonių, nu nenoriu sakyti nieko, bet pateikia maksimaliai daug įvairios informacijos, kad žmonės galėtų rinktis tai, kas jiems yra geriausia. Nes nieks nežino, kas bus, ar čia bus gerai, jeigu darysi taip ar taip, jie pasako, žiūrėkit, yra tokia situacija. Yra tokie sprendimo būdai. Mes esam laisva šalis, socialistinė šalis, taip yra, tai nėra blogai, tai ne komunistinė, žmonės maišo tas dvi savokas, bet taip yra ir sako, žiūrėkite, jūs galite daryti taip, tas netgi bus jums nemokamai, pavyzdžiui. Arba galite daryti taip, irgi nieks nekainuos, bet jeigu jūs darysi taip, gali būti taip, o gali būti anaip, kaip skait, arba lis, arba ne, nieks nežino, ir žmonės renkasi. Taip kaip žmonės Norvegijos yra nepaprastai naivūs ir jie tiki savo valdžią, nes valdžia tai yra žmonės. Nu, kitaip sakant, Norvegijoje, aš nežinau, kaip yra Lietuvoje, aš tik galiu spėti, bet, pavyzdžiui, Norvegijoje, jeigu tu esi paprastas ministras, paprastas kažkoks ministras, tai tu į darbą važiuoji visuomeniniu transportu, metro, autobusu arba dviračiu, priklausomai, kur tu ten gyveni, ir tu būni tarp žmonių visą laiką. Ir kai tu esi ministras, tu tuos sprendimus, kuriuos tu priėmi Norvegijos labui, tu žinai, kad nuo tavo sprendimų priklausys ne tik tavo šeimos gerovė, bet ir tavo kaimynų, ir tu žinai, kad tu tam poste būsi laikinai, aš nežinau, kiek ten būna, metus, penkis, nesvarbu. Ir tu nenori, jiems nėra net ir minties tokios, aš taip suprantu, daryti kažką blogai. Nes jie žino, kad jie daro savo šalį, nes šiandien jis ministras, tai toj paprastas politikas. Nu, irgi vat, politikų algos kokios yra tarp kitko. Dabar nepasakysiu, bet tarkim prieš 2 metus buvo tokios algos. Jeigu visi ministrai gauna vienodai, tai būdavo 1,3 milijonai norvegiškų kronų per metus. Po to mokesčius atskaito. 130 tūkstančių eurų. Ministras pirmininkas anksčiau gaudavo 1,6 milijonų. Tai vat, kas tai yra? Tai yra tokio vidutinio gydytojo alga. Nes gydytojai gauna nuo 1 iki 3 milijonų priklausomai, tai va. Tai eidamas į politiką, nu, aš taip manau, kad tu ten daug neuždirbsi. Tai netgi gal ir nelabai apsimoka, taip sakykime. Nes dirbdamas versle, gerose pareigose, gali gauti 2, 3, 5 milijonus į metus. Tai ne dėl pinigų to darai. Labai norėčiau tikėti, kad jie daro tą iš geros valios, taip sakykime. Nu, tai va, grįžtam prie žmonių. Žmonės tiki savo valdžią. Jie tiki savo karalium, kad ir kokios kalbos eito apie monarchus, bet jie tuo tiki. Ir jie dirba Norvegijai. Ir taip kaip yra toksai bendras susitarimas, kad nu, tu manęs neapgaudinėk, o aš mokėsiu mokesčių sąžiningai, o po to, kai mane ištiks kažkokia bėda, tu man sumokėsi išmoką, nes aš neturėsiu darbo. Tai vat yra ta bendra informacija pateikta ir žmonės nesistengia apgaudinėti vienas kito. Užtat yra tasai pasitikėjimas ir yra ta informacijos įvairovė, pavadinkim taip. Tu gali skaityti vienokią spaudą, kitokią, trečiokią. Yra, kaip sakyt, alternatyvi medija, kuri yra, nu, truputėlį stipriau pateikia kitas pusės, kurios galbūt netaip ryškiai matomas. Bet apie viską yra kalbama. Žmonės pasitiki valdžia, kol kas bent jau, nes tas vaizdas, kurį jie mato per televizorių, sutampa su vaizdu gatvėse. Visam pasauliu, kaip sakyt, ateina permainos ir Norvegija nėra išimtis ir valdžia norvegams sako, žiūrėkite, anksčiau buvo taip, dabar truputėlį bus kitaip, dėl to, kad nu, visur taip yra. Mes Norvegijoje gyvenantys nesam kažkokioj kitoj planetoj. O be abejo, šalis turtinga, jinai kažką gali nusipirkti, jinai gali kažkur išsipirkti, kad nepakliūti vieną vietą arba kaip tik pakliūti kažką, bet iš esmės mes gyvenam vienoj planetoj. Ir jeigu dabar yra tokia situacija, kad dujų naftos kainos labai pakilo dėl įvykių visokių, norvegams yra gerai. Ir tą sako valdžia, sako, žiūrėkit, mes daug uždirbam, reiškia, bus gerai Norvegijos gyventojams. Tuo pačiu atveju, jeigu mažės, o mažės, akivaizdu, kad naftos pardavimai,
Nu, reiškia, Norvegų valdžia sakys, žiūrėkit, yra va taip, dabar liko tik, nežinau, dujos, žuvis, miškas. Tai yra dialogas toksai, nėra taip, kad, žinai, kaip sakyt, aš darau kaip nori, po 5 metų išsirinksi naują. Nu, gal ir išsirinksi, bet tu atėjai dirbti, tai informacija yra pateikiama, kad valdžia, kaip sakyt, nu, kad būtų pasitikima valdžia. Tai vat kažkaip taip atrodo kol kas. Jo, toks užsidegęs, tu viską pasakoji. Atsiprašau, aš daugiau taip nedarysiu. Daryk, viskas gerai. Tiesiog, pabaigai gal jau toks apibendrinantis. Darys ir toliau tai? Darysiu. Manau, kad darysiu. Neturiu planų pabaigt daryt. Man daryt patinka. Aš darau, kaip sakyti, iš idėjos. Daug ką gyvenime darau iš idėjos, nes... Nu, kai žmogus yra sotus, kai patenkina savo pagrindinius poreikius, jisai gali sau leisti kažką padaryti, kaip sakykime, ir nemokamai arba iš idėjos. Tai va, tai man patinka skleisti tą informaciją lietuviams. Lietuvių nėra tiek daug ir, kaip sakyt, kuo daugiau žmonės gaus iš informacijos iš artimo užsienio, taip pavadinkim, tai gal žmonės, kaip sakyt, nu, matys, kad yra ne tik viena tiesa, o yra kelios tiesos ir tos tiesos nėra taip toli nuo Lietuvos. Tai va, tai jeigu kartais atsirastų, būtų gerai, jeigu atsirastų žmonių, kurie skleistų informaciją, kas vyksta kitose šalyse, tai kaip sakyt, kuo daugiau ja, informacijos, tuo daugiau... Bendra paveikslo. Jo, tuo daugiau gali žinot, nes kaip ir dabar, pavyzdžiui, vyksta visokių karų, vienas iš jų yra propagandinis. Ir jeigu tau sako, kad žolė yra žalesnė kitoj tvoros pusėj, tai vienintelis būdas tuom įsitikinti reikia perlipti tvorą ir pažiūrėti, nes kitaip tu negali žinot. Tai va, tai... Kuo daugiau žmonių, nes lietuviai daug kur išvažiavę yra, kaip ir kitos tautos, tie patys rusai, kuo skirtingų nuomonių daugiau, kaip sakyt, bus paskleista, tuo žmonės galės susidaryti bendresnį vaizdą apie pasaulinius įvykius ir, nu, kaip sakyti, informacija, žinai, kaip sako, daug labai arba didžioji dalis karų anksčiau ir dabar vykdavo dėl to, nes žmonės neturėjo informacijos, tik dabar yra... Taip pat tik atvirkščiai, dabar yra nepaprastai daug informacijos ir tu negali žinot, kas yra kas. Tau sako, lyg tais taip, pasižiūri kitoje vietoje, lyg tais taip yra ir tu susimakaluoji, galvoji, tai kur čia tiesa, nu kaip sako, tiesa kažkur anapus ar per vidurį. Reikia galvoti, reikia žiūrėti, reikia skaityti istoriją, žiūrėti, kas buvo, kaip sakyt, pažiūrėti, kas yra tavo kaimynai, pažiūrėti, kokia istorija buvo vienos ar kitos šalies. Istorija turi tokį nelabai gerą bruožą kartotis. Praeina tam tikras laiko tarpas, 80 metų, pavyzdžiui, ir jinai kartojasi vienai par kitaip. Tai kuo didesnį paveiksliuką turi ir tuo daugiau gali, kaip sakyt, spėt bandyti, kas bus. Ir jeigu vienoj šaly yra sakoma viena tiesa, o kitoj šaly ta pati problema yra pateikiama šiek tiek kitaip, tai galbūt, kaip sakyt, teisingas atsakymas gal dar trečiam yra kažkokiam variante. Tai planuoju laidas tas daryti. Ir planuoju nuo rudens, ruduo jau prasidėjo, ar ne? Lygir. Lygir prasidėjo, tai žiūrėsim, bet aš planą turiu, jau viską esu susipirkęs, kaip sakyt, susiruošęs, kad daryti, tik dar nedarau. Galvoju daryti laidas tokias galbūt plius minus valandos trukmės, kartą į mėnesį maždaug, ir kalbėti pat su savim, mėgstu pakalbėti pat su savim, su kate kalbu, kate norvegiškai kalba, tai sunkiai susišnekam, bet vis tiek geriau negu nieko. Planuoju daryti tokias laidas, kur vienoj laidoj gvildenčiau, geras lietuviškas žodis, temas, kuriomis noriu kai ką pasakyti daugiau. Nes kai aš žiūriu informaciją, kas savaitę atsirenku, ten yra, nu, yra informacija, ten kažkas įvyko, taškas, viskas gerai, bet yra tokia informacija, kad kažkoks įvykis yra, aš jį pasakau trumpai, nes žinių laida negali daug labai išsakyti, bet aš turiu apie tą įvykį pasakyti labai daug. Pavyzdžiui, net pusę valandos galiu apie tai kalbėti, aiškinti, kodėl, kas, kaip, rodyti. Tai vat norėčiau tokias, nenorėčiau, o planuoju tokias laidas daryti ir darysiu, kur bus vienoje laidoje kelios temos, ilgiau išnagrinėtos taip, kaip aš matau tuos įvykius. Aš nesu kažkoks ekspertas ar politikas ar žurnalistas, ne, aš esu žmogus, kuris... Gerai skambės dabar, 1/5 amžiaus beveik, gyvena kitoje valstybėje ir mato tą valstybę ne taip, kaip lietuvis atvažiavęs, o taip, kaip žmogus gyvenantis jau kurį laiką. Užtat turiu ką pasakyti visokiom temom, tai va, tai man tas yra įdomu, nes nu, dar bus viena nuomonė žmonėms, kaip sakyt, kodėlgi ne. Taip, tai tuo pačiu visus kviečiam, bus žemiau nurodyti po aprašymu visi,
Katinėlio mūsų rekvizitai, kontaktai, tai sekit jo visus kanalus, mes labai kviečiam. Gatvėse galite mane sekti, aš pėgiot pradėsiu nuo jūsų. Ne, dar tuo pačiu, žinai, irgi noriu paklausyti. Tiek kažkaip tai bandėjai pabandyti, vat, transliuodamas, surinkti lietuvių tą bendruomenę Norvegijoje. Kas šitoje vietoje ir gausi kažkas? Nu kaip, supranti, dabar aš nežinau, ar čia... greičiausiai viskas susiję yra, manau, kad taip, bet... žmonės yra skaldomi ir žmonės yra susvetimėję. Tai aš kelis kartus bandžiau tą dalyką daryti, kaip sakyti, jūsų patartas, bet žmonės visai nereaguoja. Vat kur žmonės labai reaguoja, ir tas yra gerai, nu bent jau tiek, kaip sakyti, žmonės labai siunčia automobilių vardinius numerius. Tas yra, aš jų gaunu tikrai daug, labai visiems dėkui. Kiek gauni vardinių numerių? Jeigu gera diena, tokia gera, derlinga diena, tai kokia 12. Bet jeigu taip tokia diena šiaip savo, tai kokius 2 gal. Bet taip, kad negautum per dieną nebūtų? Ne, paskutinių porą mėnesių nėra taip, kad negautum. Aš jų vis gaunu, jų vis daugėja ir aš galvoju, ir jų daug yra iš visokių šalių, nu pagrindė Lietuva ir Norvegija yra. Tai va, tai aš tų numerių daug gaunu, viskas gerai, kaip sakyt, žmonėm patinka, žmonės siunčia, aš rodau man, aš ir pats nupaveiksluoju vieną kitą, bet esmė, kad aš jų daug gaunu. O vat, kad, kaip sakyt, kažkaip tai burtis sakytų kažką, kad kažkas sakytų, o gal sustinkam, gal pakalbėsim, gal kažką žmonės, aš nežinau, ar jie, nu būna, žinai, kai žmogus daug dirba, jam nei kito, arba žmogus ten, nu, nenori sustikti, galų gale ne visi gyvena Osle, Norvegija labai ilga šalis, kažkas ten važiuot, kad 2 valandas pakalbėt apie kažką, nu, žinai. Tai tas dalykas, jisai nelabai juda, aš... kaip ir nelabai darau kažką, kad jis judėtų, bet, žinai, yra, pavyzdžiui, kažkokios grupės, pavyzdžiui, Norvegijos. Yra grupės, Lietuvė. Yra grupės, yra visokių grupių, aš kaip Facebook'u nesinaudoju, tai nesinaudoju, bet aš žinau, kad yra, mano žmona naudojasi, yra lietuvių grupės, žmonės kalba, kaip sakyt, kažkas, kažkur, kažkas ir mūsų. Ar klauso, pavyzdžiui, tavo vat, visų santraukų žinių? Aš negaliu pasakyti, kas klauso, tik tai žinau, kad paskutinės 2 laidos labai pradėjo žiūrėti žmonės daug, ką reiškia labai, nu tai grubiai sakykime 4-5 kartus padaugėjo peržiūrų 2 paskutinių žinių laidų. Tai va, tai gal žmonės pradėjo daugiau domėtis, gal kažkas pastebėjo, tų pačių prenumeratorių padaugėjo ten... Irgi jų yra ten mažiau negu 250, bet žiūrint kartais, tai jų padaugėjo, tarkim, 2 kartus ten per porą mėnesių. Tai, nu, tas daugėja, žinai, skaičius. Tai vat, tai žmonės žiūrim, aš sakau, kiti atsiunčia irgi informaciją per Telegram kanalą, reiškia mano, tai kažkas pamato straipsnį, sako, žiūrėk, va čia taip ir taip yra. Aš, pavyzdžiui, nepastebiu visko, nes, nu, aš irgi, kaip sakyt, tam neskiriu daug laiko, aš skiriu gal pusę dienos viskam. Su bendrinti, išsiversti ir paruošti. Tai va, tai žmonės atsiunčia informaciją, kažkas atsiunčia savo tam tikrus įvykius, kurie, kaip sakyti, į tą laidą netinka, bet kažkas rašo, sako, žiūrėk, pas mane va taip ir tai buvo, va tas ir tas, gal gali apie tai kalbėti. Nelabai galiu, nes nu, tai yra žinių laida. Bet esmė, kad žmonės kaip ir yra tasai kontaktas su žiūrovais, jie ir numerį siunčia, ir parašo, kiti tiesiog pasveikina, sako, ačiū, kad darai laidas. Žinai, kaip sakyti, tie dalykai, kurie nekainuoja, būna maloniausi ir brangiausi dažniausiai. Sako, ačiū, kad darai laidas. Sakau, prašom. Tuo pačiu aš irgi atsakau visus komentarus, kur jūs dedat savo kanale, aš savo, žinai, žmonės sako, ačiū už laidą. Prašom, žinai. Tai tas yra linksma žmonėm, tas yra svarbu. Ir kiek aš laiko darau, vat 40 laidų, man atrodo, buvo 1 ar 2, tai pavadinkim, neigiami komentarai. Neigiami, tai ten, žinai, nu tokie apie nieką, bet esmė, kad vat, per visą, sakykime, praktiškai metus laiko kažkam nepatiko. Okei, okay, aš, žinai, kaip sakyti, ne doleris, kad visiems patiktų, ačiū Dievui irgi. Tai va, tai kaip ir žmonės liktai teigiamai reaguoja, aš netgi daryčiau tas laidas, jeigu jie neigiamai reaguotų, nes man už tai jie nemoka, kad aš daryčiau, kad juos linksminti, aš darau taip, kaip aš matau. Ir, nu... tikėkimės, bus viskas geriau ateity ir naują laidą darysiu ir tas pačias žinių tęsiu laidas. Žiūrėsim, kol žmonėms svarbu, tai kodėlgi ne. Nu tai ką, tai iš tą vietų ir dėkui, Katinėli, kad atvažiuoji pas mus, kad papasakai apie savo planus. Nu ką, ir seksim ir mes tave ir visus kviečiam tą patį daryti. Tai ką, dar kartą dėkui, kad atvykai, dėkui visiems žiūrėjusiems, nu ką, ir iki kitų tavo laidų. Iki, viso gero, sėkmės.